dėl blogo oro pirmasis 2024 metų sausio mėnesio Alytaus rajono Makniūnų bagažinių turgelis buvo tuštokas. Tačiau tai nesutrukdė atvykusiems linksmai pašmaikštauti ir po 1 eurą prisipirkti puikių Evelinos ir Edvino prekių. Viskas, ką matot, yra viskas po 1 eurą. Kodėl? O mes pagalvojom, kam saugot sandėliuoti, gul tie visi dėvėti daiktai, jie sukasi, suteikia kitam. Tai čia nauji. Yra naujų, yra dėvėtų, bet nu tiesiog kas iš to, kad pas mane stovės, tegul žmonės džiaugiasi, sninga gražu ir prašau, visko yra ten nuo LED žibintų, nuo šuns pavadėlių iki net nežinau, meteorologinių stotelių, klaviatūrų ir panašiai. Tai užturėjo turto neblogai? Nu, nemažai užkaupėm per tiek metų. Jo, pasišluojam ir randam ko nors gero. Nu ir ką tu gero pirkai? Nu, kompiuterio pelė, dėkliuką, spinerį, stovelį. Visko įdomu reikia, ne? Taip. Noriu pasidžiaugti, kad vis tik tai nesutrukdė nei baltos snaigės besileidžiančios, taip gausiai iš dangaus atnešusios mums gražią žiemą. Aišku, Makniūnų bagažinių turgeliui, tai jos šiandien nelabai buvo reikalingos, bet vis tiek džiugu, kad patys ištvermingiausi mūsų prekeiviai atvažiavo, prekiauja, atiduoda tas prekes po eurą, papigiai. Ir iš tikrųjų ta dvasia mūsų to turgelio šiandien tokia faina, žiemiška, linksma, visi esam patenkinti, kad vis dėlto nenutrūksta ta mūsų patirtis bagažinių turgelio, kad ir nedaug, bet vis tiek jisai įvyko. Nu ir meldžiamės, kad kitas bagažinių turgelis jau būtų gerų oro ir kad tie, kurie neatvažiavo šiandien, pabijojot galbūt slidžių kelių, susitiksim vasario mėnesį. Tai jų yra visokių lygių. Nu šito galiu ir ne. Šitas kokius geras daiktas. Ėmiau trupučiuką ir įpirkau. Trupučiuką kumpuko su lašiniu. Ir tokių už eurą prekių čia dujų detektorių, prailginti. Dar mažai visko turit? Visko turiu, bet kiekvieną kartą atvažiavus, vis dar kažko noris. Šiandien nuolaida kam padykiai duodu, kam ten. Atešiai visi šiandien taip apiegia, ar ne? Matai, kada žmonių mažai, tai tada už dyką dalini, tada jau gali nusakyti, nes vis tiek jau neatvažiuos daugiau niekas. Nu, bet tai Aurelijus matyt biskį pagadino šiandien kažką tai. Tai, kad žmonės kelių bijo, o šiaip tai reikia pasirinkti saugų greitį, o kelių nebijot. Ir davažiuosit iki turgaus. Danielius net, visur Danielius dalyvauna.